Tai gal varom? Namo? Arba? Man patinka, ką tu galvoji. Lekiam. Šis vakaras mūsų. Esame karaliai tūsų. Atsargiai, du velniai mieste. Tikimės mergytės paliesti. Jep, tai klubas, 10 balų mūdas. Tu nesugadins jok šūdas. Mūsų fiti on top. Apsauginiai nepasakiai stop. Laukime eilėj. Ką aš jau sugrūdo? Laukime eilėj. Nematai, kur galas yra? Laukime eilėj. Gerai atrodo. Jo, aš. Jo. Laukime eilėj. Dai, atrodyk normalus. Mūsų lūkesčiai aukšti. Rytoj nereikia keltis anksti. Kaip gerai. Firminius manevrus paruošė. Prašau, atlaisvinkite VIP į ložį. Visų akis taigi į mūsų. Pradedu galvoti, ar susitvarkęs namus. Matau, kad čia nebus kimaro. Bet pirmiau gal barom iki barą. Laukime eilėj. O, eina lik mūsų. Laukime eilėj. Ne, prie kitų nuėjo iš vis. Laukime eilėj. Gaudi kokį kontaktą. Laukime eilėj. Nu va, pasiėmėm pagaliau. Bet aš myštus maniau. Laukime eilėj. Čia jaučiai smygo kažkas. Laukime eilėj. Kodėl jie dviesi nuėjo? Laukime eilėj. Tai gal šį, kad čia? Laukime eilėj. Man to, man jų kelias prilašėjo biškį. Buvo užsikimšęs pisuaras. Kad čia pelia kaip limpa grindis. Aš nemoku šokti pagal tokią muziką. Aš noriu valgyti. Matai, ką ten daro tavo ex? Nu, žinok, man jau šiandien užteks. Nu, atrodo, kad čia gėrimai skiesti. Varom, aš galiu taksą iškviesti. Laukiam taksą. Pizzos.